Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Šviesoforas Jotvingių gatvėje turi sistemą, kuri turėtų pagerinti automobilių pralaidumą šioje gatvėje. Jeigu nėra pėsčiųjų, vairuotojams neturėtų būti trukdoma važiuoti. Pėstieji, norintys pereiti į kitą gatvės pusę, turėtų tik paspausti mygtuką ir tuomet jiems užsidegtų žalias šviesoforo signalas. Deja, jau kurį laiką centre miesto esantis šviesoforas veikia ne taip, kaip turėtų, ir nervina vairuotojus. Net ir vakare atvažiavę automobiliai priversti sustoti, nors perėjoje nei vieno pėsčiojo. Manau, taip turėtų, neturėtų būti, bet aš pats esu sudūręs su šia problema. Kažkada esu sustojęs užsidegus raudonam šviesoforui signalui ir stebint, kad gyventojų praėjimo nieko nėra. Tai manau, kad su šia problema galbūt jau ne vienas pastebėjo, bet šią problemą bandysim spręsti. Tikrai ačiū jums už šią informaciją. Kartais pas mus, kai visą laiką yra, kaip viso Lietuvoje, neklaužadų, tai būna kartais užkiša centų jungimo knopkelę, tai vėl kažką padaro, bet taip neturėtų būti. Ar jūs kažką ruošitės daryti, įspėti kažką, kad jį sutvarkytų, juk taip neturėtų būti? Šiandienai šiai akimirkai dėl šios šviesoforo dar klausimų nebuvo sprendžiama saugaus eismo komisijoje. Aš manau, ateityje tikrai kelsim klausimą, bet kažko labai įspūdingai mes čia perėje negalime padaryti. Taip, bet sutvarkyti, kad jisai veiktų, galima? Galima. Tai ne vienintelis šviesoforas Alytuje nepadedantis, o trikdantis eismą. Perėjoje prie Alytaus poliklinikos taip pat sumontuota tokia sistema, tačiau čia atvirkščiai. Pėstiesiems tenka ilgokai palaukti, kol persijungia signalas. Neretai nesulaukia, kol užsidegs žalia šviesa, jie pereina gatvę, o atvažiavę prie perėjos vairuotojai priversti laukti jau prie tuščios perėjos. Su Palininkos perėje yra tokia situacija, kad ten yra nereguliuojamas, pagal laikmatį nereguliuojamas yra šviesoforas, tik tai reaguoja į gyventojų paspaudimą. Tai aš manau, tą problemą galbūt taip pat reikėtų su laiku spręsti, ar paleisti oranžinę šviesą, kad vis laiką degtų ten nuo kažkokio laiko, ar nuo tempo gyventojų pravažiavimo. Kažkaip tą dalyką reikėtų dėlioti saugaus eismo komisijos, aš manau. Nutiesus naujosios gatvės, taip vadinamą autostradą, vairuotojai tikėjosi, kad važiuojant šią gatvę nuolat deg žalias šviesoforo signalas. Tačiau vos ne prie kiekvienos sankryžos tenka sustoti, mat šviesoforai tarpusavyje nesureguliuoti arba sureguliuoti prastai. Ir nors naujosios gatvės rekonstrukcija atsiejo milijonus, ženkliai pagerinti eismo taip ir nepavyko. Gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.